Gyvulininkystės sektorius Lietuvoje yra vienas iš sudėtingiausių žemės ūkyje. Gyvulininkystės ūkiui sukurti reikia kelerių metų, daug investicijų ir kasdienio darbo, todėl nedaugelis nori imtis šios veiklos. Dirbantys šiame sektoriuje ūkininkai investuoja į modernias technologijas, nes be to nemato gerų perspektyvų. Tam pasitarnauja specializuotos gyvulininkystės parodos ir ūkininkų partneriai, įmonės, kurios diegia ūkiuose moderniausias technologijas. Visada lankome parodas, yra aktualu ir gyvulininkystėj, ir augalininkystėj, bet dažnai sutinkam pagrindinį partnerį Litagrą. Ir iš Litagros iš tikrųjų turime labai daug technikos įsigiję ir pašarų ruošime tai yra pagrindinis pagalbininkas būtent Litagros pardavinėjama technika. Didelis yra gyvulininkystės ūkis ir paruošiam per metus virš 20 000 žolinių kukurūzinių pašarų. Tai turbūt gera technika tokiems kiekiams yra būtina? Gera, naši technika, šiuolaikiška, kuri iš tikrųjų yra ne tik pašarą padeda laiku ir kokybiškai paruošti, bet ir nenuvargina darbuotojų iš tikrųjų. Tai yra labai didelis aspektas, kad turi būti patogu dirbti. Ir kadangi tos valandos pašarų ruošimo metu nėra skaičiuojamos, yra skaičiuojami darbai ne iki galo padaryti ir ką dar turim padaryti greitai ir kokybiškai. Mišrūs ūkiai nesudaro didžiosios dalies Lietuvos žemės ūkio sektoriaus, bet turbūt turėtų būti priešingai. Aš manau, kad aplamai žemdirbystės filosofija turėtų būti plati ir be gyvulininkystės augalininkystė yra sunkiai įsivaizduojama iš tikrųjų. Arba yra pertekliškai labai brangi, kuri iš tikrųjų išmeta ir CO2 sėjant, kad ir tarpinius pasėlius, o nepagaminant tiesiogiai produkcijos, o gyvulininkystę pasitelkus. Tai iš tikrųjų visas spektras ir žemei, ir žmogui. Fermų robotizacija yra pastarųjų metų investicijų į gyvulininkystės ūkius tendencija. Pasak Litagros komercijos direktoriaus Rimo Norvilo, tai neatsiejama nuo pieno ūkių ateities. Kad ir sunkmetis, bet ūkininkai stengiasi modernizuotis ir investuoti į modernes, į atnaujintas fermas. Investicijose čia reikalingas ir laikas yra. Ūkininkai, jeigu, kaip sakau, neatsisakantis, bet taip, jie kažkur gal šiek tiek pristabdantis tą pačios investicijos įgyvendinimo greitį, bet vis dėlto jie neatsisako iš pagrindų tos minties. Tai vis dėlto žingsniai tie gal lėtesni, mažesni, bet jie einame į priekį yra. Tikrai turime atvirų, daugelį, net galiu pasakyti, projektų, kurie vis tiek projektuoja, bando prisitaikyti prie esamų sąlygų. Robotizuota ferma ne vien melžimo robotai. Greta jų yra kiti įrenginiai, savarankiškai atliekantys nemažiau svarbius darbus. Olandijos gamintojas Lely siūlo visą robotizuotos fermų įrangos kompleksą. Aišku, fokusas vis dar išlieka į pagrindinį daiktą, tai yra darbą, tai yra melžimas. Tai vienas iš pagrindinių mūsų produktų pristatomų Lely, tai yra melžimo robotas Lely Astronaut A5, bet taip pat yra nemaža dalis ir tų palydovų, kurie padeda ūkiuose tvarkyti su kitais darbais. Tai yra pašaro pristumimas, yra mėšlo tvarkymas, yra šėrimas. Tai tiem darbam atlikti taip pat turime nemažą dalį įrangos. Kiek palengvina darbą šitų procesų robotizavimas? Diegiant vieną po kito robotuką, šitie visi procesai daro žymiai lengvesni. Lely Vector šėrimo robotas, jisai didelis pagalbininkas ūkyje, jis pats autonomiškai paruošia pašarą, jį sumaišo ir išdalina karvutėm ant šėrimo stalo. Bet jis atlieka ne vien tik šitą funkciją, jis tiesiog autonomiškai stebi
kada to pašaro trūksta, kada jį reikia atvežti, kada jį reikia pristumti. Turbūt nemažiau svarbu yra ir švara karvių buvimo vietoje. Taip pat vienas iš pagalbininkų tvarte tai yra Lely Discovery Collector, kuris prižiūri tvarte tvarką, važiuoja per tvartą, surenka visą mėšlą, kuris papuola ant mėšlo takų, ant praėjimų. Skiriasi jis nuo tradicinių skreperinių sistemų tom, kad jis gali užvažiuoti ir tas vietas, kur skreperis negali to padaryti. Taip pat projektuojant yra žymiai lengviau suprojektuoti tvartą, padaryti karvėm lengvesnį priėjimą tiek prie šėrimo stalo, tiek prie melžimo roboto. Turbūt jo naudojimas priklauso nuo ūkio poreikių, kaip jis įdėlioja. Mėšlo valymo robotas Lely Discovery yra programuojamas, tvartas yra švaresnis, grindys yra sausesnės, karvių nagos sveikesnės, jų judėjimas tvarte yra saugesnis. Šis robotas yra kompaktiškas įvertinant tai, kad jis mėšlą surenka ir nuvežęs jį išpila, o dirbant šį darbą grindys dar praplaunamas švariu vandeniu. Jo konstrukcijoje numatytos 2 elastingos talpos. Iš pradžių viena iš jų prisipildo vandens, o robotui dirbant ir renkant mėšlą vandens talpa traukiasi, mėšlo didėja. Lely Discovery robotas už inovacijas parodoje Gyvulininkystė 2024 įvertintas medaliu. Tai jau antrasis Lely robotas, pelnęs Lietuvoje vykstančių žemės ūkio parodų apdovanojimus. Šioje parodoje Lytagra įvertinta medaliu. Matyt, kiekvienas apdovanojimas yra įmonei svarbus ir reikšmingas. Džiugu, kad būtent mūsų atstovaujamas Lely gamintojas gavo šioje parodoje Gyvulininkystė 24 metai už mėšlo surinkimo šalinimo robotą. Mes visada diskutuojam, žinot, apie melžimas, lyg apie melžimą sukasi. Tikrai netoliesi yra šėrimas, bet pamirštam kartais ir gyvūnų komfortą. Pamirštam būtent ir mėšlo šalinimą, tai labai džiugu, kad ir parodos organizatoriai tikrai kompetentinga komisija atkreipė dėmesį ir įvertino. Išlikti konkurencingų gyvulininkystės srityje tai be abejonės yra tik robotizacija, tik aukštų technologijų įvedimas į gyvulininkystės sritį. Lytagra džiaugiasi būdama ir parodos partneriu. Paroda aplamai yra platforma, kurioje mes susitinkame tiek su esamais, tiek net su buvusiaisiais, kurie galimai dar sugrįš į gyvulininkystę. Ir be abejo su naujais, kurie dar propaguoja gyvulininkystę. Ir tas atvirų diskusijų buvimas parodos laike tai yra be galo svarbus, kadangi tik iš tokių susibūrimų, iš tokių pasimatymų, iš tokių pačiupinėjimų ir paturėjimų, kaip sakau, tai gimsta kažkokie realūs darbai. Tobulėja gyvulininkystės ūkiai, nuolat tobulinamos ir jiems skirtos mašinos bei įrenginiai. Kokios inovacijos pastaraisiais metais įdiegtos į Lely robotus? Žiūrint į pačius robotus išoriškai gal netiek matosi, kad jie yra patobulinti, bet esminis dalykas šituose robotuose yra ir ką gamintojas, ką skiria dėmesį, kad šitie robotai būtų kiek galima patikimesni, kad jie tarnautų nuo servizo iki servizo, ta prasme nuo planinio servizo iki kito planinio servizo, kad būtų kuo mažiau remontų, netikėtų remontų. Tai va, tai yra diegiamos sistemos, kurios patikimiau dirba šituose robotuose, sakykime. Taip pat vėlgi tas pats Lely Collector buvo patobulintas. Ta prasme, kad anksčiau jis galėjo atlikti valymo darbus tik tai tose tvartuose, kur goliavietės buvo nekreikiamos. Šiandien dieną jis jau gali valyti tvartus, kuriuose yra kreikiama. Ar tai būtų smėlis, ar tai būtų durpės, ar tai būtų šiaudai. Pasak Rimgaudo Pocevičiaus, kai trūksta lėšų investicijoms, modernizuojant pieno ūkius nebūtina iškart visus darbus robotizuoti. Jei esami tvartai tinkami pritaikyti technologijoms ar statomi nauji, galima pamažu diegti vieną robotą po kito, atsižvelgiant į jų svarbą ūkiui ir finansinės galimybės. Pamažu gerės darbų kokybė, atsiras daugiau laisvo laiko.